Neškit, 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 neškit. Jie visi žiūrėjo, lapu, viso. Ne, neprabėga. Savis žiūrės. Aivaras. Užbėgau prie stavus, jojo. Siaudavot kažkas? Ei, siaudavot. Kiek pašalinių čių? Kiek jūs skaičiavot pašalinių čių? Tai dėk, jūs padėjo. O kokias pretenzijos jūs patys jūgas? Pašalinių šiam kai. Ei. Ai, kaip jau va. Ir pareina vėl. Išlaikė?